Mėlėji, kreipiuosi į visų tautų Lietuvos žmonės, į lietuvių bendruomenę visame pasaulyje. Lietuvos valstybė visada rėmėsi įvairių kultūrų glaudaus sugyvenimo tradiciją. Tad šiandien širdingai dėkoju jums visiems, kurie vieningai stojote į pagalbos Ukrainos žmonėms sąjūdį. Kad ir kurioje Lietuvos bendruomenėje, gyvenvietėje, regione ar pasaulio kampelėje bebūtumėte, jūsų parama labai svarbi. Dėkoju visiems, kurie aktyviai plėtojate pilietinės iniciatyvas. Telkimės vietose, telkimės savivaldybėse. Stiprinkime pilietinės organizacijas visokeriopų palaikymų. Savalaikės konkrečios humanitarinės pagalbos Ukrainai dabar labai reikia. Ramios išminties visiems. Vilties, taikos mūsų namams ir vienybės.